Labas vakaras visi susirinkusiai į šitą fantastišką kavinę, šito garo pašlemėkų bare Variokas. Šiandieną mūsų tema yra kaip niekad rimta ir kaip niekad teisinga, nes nagrinėsime mokslinę ir nemokslinę fantastiką iš teisinės pusės. Nagrinėjimo pagrindiniai personažai bus 12 prisiekusių. Ir tie 12 prisiekusiųjų sėdi prie šito ir šitų dviejų staliukų. Įsijauskite, jūs turėsite priiminėti labai atsakingus sprendimus, nuo ko priklausys daugelio žmonių, o galbūt netgi žmonijų gyvenimas. Dabar visi jūs, prašau atsistoti. Šitas staliukas ir šitas staliukas. Labai daug grįžtų. Visų pirma, reikia suskaičiuoti, kiek jūsų yra, turi būti 12. 1, 2, 3. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay, tai pats tas. Prašau, liudytojo tai prisiekusiųjų, prašau imtis prie. Dar, aha, reiškia šitas, jūs dalyvausite procese, dar reikalingi du prisiekusiai, prašom atsistoti du žmonės. Taip, tai dabar aš nuo skaičiuojam, kiek ten? Tau iš tos pusės dviejų, man jis paskaičiuoja, kiek žmonių yra. Prie stovinčių? Taip, stovinčių, bet ne fotografas. Fotografą neskaičiuojam. Vienas, du. Mažoka. Septyni. Taip, tai... Mažėjo. Kažkaip tai... Praleido vieną. Širgios devynė. Devynė, aš matau. Devyni, taip, gerai, tai... Gerai, tai prijungiam šitą staliuką irgi. Čia matau liudytojų nėra, tai prašom atsistokite. Šitas staliukas irgi. Taip, ir dabar kartokite paskui mane priesaiką. Aš prisiekiu išspręsti šią bylą, vadovaudamasis savo sąžinę ir įstatymais. Te padeda man Dievas. Paskutinės frazės galite nekartoti. Taip, aš prisiekiu. Išspręsti šią bylą. Vadovaudamasi savo sąžinę. Ir įstatymais. Te padeda man Dievas. Aš galvau, čia bus mirtina tyla, bet ačiū, galite atsisėsti. Kuris Dievas? Taip. Netokie svarbus, sakyčiau, antraeiliai personažai šiame teismo procese bus du teisininkai. Pirmiausia, juodasis teisės profesorius Justinas Žilinskas. Juodasis jis todėl, kad labai retai prausiasi. Ir nepriklausomos bei nepaperkamas teisės ekspertas Lukas Ramonas. Nepaperkamas Lukas, tai nepaperkamas. Taip, ir without further ado, mes einame prie pirmojo kaltinimo. Tai yra pats rimčiausias kaltinimas iš visų, kuriuos mes šiandien nagrinėsim. Tai yra tarptautinis teisės procesas dėl nusikaltimo prieš žmogiškumą. Tuoj pamatysite filmuotą medžiagą. Grandoski, was mach oi grad? Die Rene sind liebes von Soldach oi tiri. The master says they are untested. He says you would be wise to blood them early. There are many small cities between here and there, cities ripe for sacking. Should you take captives, the masters will buy the healthy ones and for a good price. And who knows, in 10 years, some of the boys you send them may be unsullied in their turn. But all shall prosper. Yeah.
Is it done then? They belong to me. Pindas lui sertida. Sertida. This is done. Credo si tiene. You hold the whip. Espero que sea así a sentir. J'espère vivre ton magie. Zadrizes buzdaris kos daor. Zadrizi valire. Nigei daineres gel masmo entar gerio lentrat. En valeria wepo anagar exant. Valeria munio engos nuhis isa. Dova geri. Axios entas, mentios entas. Kiloni pilos lue vale tolvios in etas, in nini odrigatas, urne lue tolve prisotas! Ke, aske! Sesena! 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 Drakaris. Pasisakyti Astaporo miesto atstovą, kaltintoje, lordą Lukasą Romanisterį. Kažkas įmaišėt, kolega. Ok, tada Astaporo miesto atstovą, lordą Justiną Greigelę. Man sumokėjo, aš kitą nusipirkau. Ačiū Jūsų kilnybę. O, mes gal turėsime tuoj vaizdelį. Ne, jeigu turėsim, tai dar netuojate. Supratau. Tai, ponai prisiekusi, jum pateikiami, vis dar pateikiami siaubingo nusikaltimo įrodymai. Dabar leiskite kvalifikuoti šį nusikaltimą. Tai, ką jūs matėte, yra nepaprastas nusikaltimas. Tai nėra paprastas nužudimas, kai eina kas nors gatve ir kam nors pagaliu bam per galvą ir tas atiduoda dūšę. Iš tiesų tai yra labai sunkus nusikaltimas, kurios teisės sistema įvardinė kaip pačius pavojingiausius nusikaltimus ir tai yra pripažįstama visame pasaulyje. Taigi, šiuo atveju mes turime netgi trijų nusikaltimų sutapti. Gerbimieji, sutaptis, kaip mano kolega jums turbūt irgi galėtų paaiškinti, tai yra situacija, kada mes tą pačią veikimą arba neveikimą galime kvalifikuoti pagal skirtingas nuostatas ir tokiu atveju, žodžiu, priskirti, pavyzdžiui, na, netgi sudėlioti bausmę ir panašiai. Taigi, vadinasi, ką mes čia matome? Pirmiausia, mes čia matome nusikaltimą žmoniškumą. Antra, mes čia matome du karo nusikaltimus. Taip, ir dabar leiskite šiek tiek detalizuoti. Kasgi yra, ponai prisiekusiai, nusikaltimas žmoniškumui? Nusikaltimas žmoniškumui tai tokia yra masinė veikla, kuomet mes turime puolimą nukreiptą prieš civilius gyventojus, kuris turi būti specialiai diriguojamas, taip sakant, arba režisuojamas ir pasižymėti sistemingumu arba masiškumu. Šiuo atveju šiame epizode mes turime abu požymius, tai yra, kad mes turime daug žuvusių aukų ir mes turime sistemingą jų žudimo būdą, tai yra panaudojant Unsullied armiją bei panaudojant drakoną kaip ginklą. Apie drakoną panaudojimą.
Drakonas panaudojamas, panaudojant jo naikinamąją galią, kuri pasireiškia liepsnos paleidimu iš nasrų. Liepsnos paleidimas iš nasrų reiškia, kad yra panaudojamas liepsnosvaidis. Kitaip tariant, tuo tarpu liepsnosvaidžio panaudojimą prieš civilius ir civilių gyvenamose teritorijose draudžia konvencinių ginklų konvencija, kurios trečiame protokole yra numatyta, kad tokio ginklo panaudojimas yra karo nusikaltimas. Ir tai dar ne viskas, gerbimieji. Trečias momentas yra tai, kad Daenerys Stormborn, ar ten audrų pagimdyta, ar kaip ten ją verčia, iš tiesų įvykdė nusikaltimą prieš civilius. Ne prieš asmenį su ginklais, ne prieš besipriešinančius, kas tiesą sakant irgi galėtų būti karo nusikaltimas, nes, kaip sakiau, liepsnos buvo panaudotos civilių teritorijoje, bet būtent prieš civilius. Taigi, mes turime du karo nusikaltimus, tai yra tiesioginis civilių puolimas, tai antras dalykas – civilių puolimas padegamaisiais ginklais, ir mes taip pat turim nusikaltimą žmoniškumui atsižvelgiant į mastą viso to, kas padaryta. Tai gerbimieji kolegos, ne kolegos, atsiprašau, ponai prisiekusieji, už tokius nusikaltimus tarptautinė teisė numato įkalinimą iki gyvos galvos. Aš visą savo esybę stengsiuosi, kad ši valdovė sulauktų teisingo atpildo, imunitetai netaikomi, taip, ir būtų nuteista įkalinimui iki gyvos galvos už Astaporo miesto sunaikinimą. Ačiū. Na, o dabar už Daenerys Targaryen, kitaip žinoma kaip audros pagimdytoji, pasisakys, kaip jau minėjau anksčiau, lordas Lukasas Lauromanisteris. Mėly prisiekusieji, aišku, tarptautinio tribunolo atstovas daug kartų minėjo apie aukas, liepsnosvaidžius, bet ar mes matėme tuos nusikaltimus? Aš asmeniškai, aš jį nemačiau, aš tik girdėjau ir net jeigu matyčiau, yra toks dalykas kaip Photoshop'as ir visą kitą. Taigi, bent jau, žiūrėkit, kiek mes pažįstam Danny, Daenerys, mes žinom, kad jį nieko blogo nepadarė ir tikrai niekad nieko blogo nepadarys. Dabar esmė, tai būtų, tikrai nebus, kad jai ten, nežinau, mėnesinės ir į miestą sudegino. Jis yra stabilus valdovas, kuriuo mes galim pasitikėti. Ir mes įgalvom apie nusikaltimų žmogiškumui. Nu, koks jie nusikaltimų žmogiškumui? Čia nusikaltimėlis žmogeliškumui geriausio atveju. Mes tie sudeginti žmonės, ar jie buvo, mėly prisipusėjai, ar jie buvo paprasti civiliai? Ne, jie nebuvo paprasti civiliai. Jie buvo vergvaldžiai. O vergvaldžiai pagal tarptautinę teisę yra prilyginami piratams. O bet koks suverenas piratams turi universalią jurisdikciją. Ir bet kur suradęs piratą, jį gali nuteisti ir pakarti. Dėl to pakarimo. Jo, šiek tiek procedūrinių trūkumų matau, tai nebuvo grinai techniškai pakarimas. Bet paklauskite savęs, jeigu vietoj šių vergvaldžių sėdėtų nacijai, kurie buvo blogi, nesvarbu, ką sakytų dabartinis jav prezidentas, ar jūs juos išteisintumėte dėl kažkokių procedūrinių netitikimų? Ačiū. Teismas kviečia mano mikrofoną, kuris pabėga. Teismas kviečia liudininkę Misandei, kuri savo akimis matė tai, kas įvyko, skirtingai negu visi kiti. Galite užduoti po 3 maksimum klausimus. Ar kas pirmas pasisako? Turbūt... Kaltintojas. Gerbiamoji Misandei, nusakykite, ką jūs savo akimis matėte šitoje situacijoje. Mačiau, kaip Daenerys įsigijo ant solidarnyje. Ką jūs dar matėte šioje situacijoje? Po to mačiau, kaip vergvaldys nesuvaldė savo įsigyto drakono. Žiūrus elgesys su gyvūnais yra didelė problema. Ir džiugu, kartais nutinka, kad
šuo prikanda šeimininkui, drakonas sudegina šeimininką. Tai tas ir nutiko. Kitaip tariant, jūs teigiate, kad Daenerys nedavė drakonui įsakymo sudeginti šeimininką. Tai jis kalbėjo valyriškai, aš nesu tikra. O tai jūsų manimu, ką reiškia žodis drakaris, kuris buvo ištartas būtent valyriškai? Žinok, dabar neprisimenu. Jūsų kilnybė, o liudytojai pareigota sakyti priesaiką davė liudytojo? Aš labai atsiprašau dėl procedūrų klausimų. Ups. Tai ką čia, šaukštai popiet? Prisiekite, kad viskas, ką jūs sakėte, buvo tiesa. Tiesa ir nieko išskyrus tiesa. Tikra tiesa, ir dabar aš prisimenu, berostas reiškia sudeginti. Ačiū, kaltinimas daugiau klausimų neturi. Ok, tai dabar prisiekusio, iškelkite ranką į kolonėlę ir prisiekite sakyti tiesą, tik tiesą ir nieko išskyrus tiesą. Prisiekite. You may proceed. Gerbiamą liudytoją, ar tas, nepabijokim to žodžio, šunsnukis vergvaldys, kuris pirko drakoną, ar jis turėjo licenciją drakono laikymui? Tikrai ne, nes drakonų taip ilgai nėra, kad niekas licencijų nebeišduoda. Ar jis buvo treniruotas akredituoto drakonų eksperto, kaip laikyti ir valdyti drakoną? Ne, tikrai nebuvo. Ar jis, pirkdamas drakoną, teigia, kad jis turi visus gebėjimus tą drakoną suvaldyti? Jis buvo tuo įsitikinęs, juk matot, kaip drąsiai paėmė drakonų žvaigždę. Labai ačiū, gerbiamą liudytoją, aš daugiau klausimų neturiu. Dėkojame liudininkai. Paplokime liudininkai. Taip, tai dabar prašom uždaromasis remarkas kaltinimas ir siūlomas verdiktas, po to uždaromasis remarkas gynyba ir siūlomas verdiktas. O jūsų kilnybė, gerbiami ponai prisiekusieji. Pirmas dalykas, aš norėčiau pasakyti, kad gynybos pozicija yra apgailėtina. Pradėkime pirmiausia, kad vergvaldystė, kad ir kokia būtų bjauri veikla, kad ir būtų savaime nusikaltimas, mes čia neteisėme vergvaldžių. Ir būti vergvaldžių, tai nėra nebūti civiliu. Vergvaldystė civilio statuso nepanaikina. Civilio statusą panaikina tiesioginis dalyvavimas ginkluotame konflikte, kurio mes šioje medžiagoje nematome. Antras dalykas, kaip pripažino liudytoja, kaip girdėjome iš liudytojos, buvo ištartas esminis žodis drakaris, kuris pagal lietuvių valyrų didįjį žodyną reiškia degink. Ir tai yra komanda, kuri įjungia drakoną brūkšnelis liepsnosvytį. Taigi, kaltinamoji tikrai sąmoningai padarė veiksmus ir padarė juos tiesiog netyčia. Tai reiškia, padarė veiką jos norėdama, suvokdama pasekmes ir sąmoningai jų siekdama. Trečias dalykas, visi bandymai gynybos nusukti situaciją į savininko neapdairumą iš tiesų nėra pakankamai tinkami, kadangi savininkas taip, jis yra atsakingas už įsigytą daiktą, bet ne tada, kai daiktas yra specialiai padarytas taip, kad savininkui daiktas perduodamas, bet jis nežino tikrųjų daikto savybių. Įsivaizduokite, kad jums pardavė, tarkim, kompiuterį, bet iš tiesų tai buvo bomba ir jūs vos tik paspaudėt power mygtuką, jisai susprogo, ne? Tai va čia šitoj vietoj, žinokit, gynybą jūs bando apgauti, todėl aš dar kartą griežtai reikalauju. Trys nusikaltimai, trys įkalinimai iki gyvos galvos ir viskas. Ačiū. Gynyba. Tai, kas sako tarptautinio baudžiamojo tribunolo atstovas, yra, kad vergvaldystė nėra blogai. Žiūrėkit, mes nežinome, kas iš tikro nutiko Astapore ir turbūt nieko nesužinosime. Bet faktas yra, sakyčiau, kaip blynas, kad tie žmonės, kurie suskrudo, jie nebuvo nekalti, jie valdė kariuomenės, kurios paklusdavo jų kiekvienam žodžiui, netgi konkludentiniam veiksmui. Jie, jeigu ir ne de jure, tai de facto buvo vyriausiai ginkluotojų pajėgų
vadai ir jų vien tai jo, panaikina jų kaip civilių statusą. Galiausiai, jeigu mes taikome pirato analogiją, jiems net nereikia būti civiliais. Pakanka, kad jie yra visų žmonių priešai ir jie tokiais vergonės buvo. Labai ačiū, gerbimiai. Jūsų siūlomas verdiktas. A, jo, she did nothing wrong, acquit, moralinė kompensacija. Išteisinimas ir moralinė kompensacija. Iš ko? Mokesčių mokėtai, aš nežinau. Gerbiamas, aš turiu viską sugalvoti. Kažkam priteisti reikia tą moralinę kompensaciją. Jo, tai kaltinimą pateikė Astaboro miestas. Tai tada reiškia Astaboro jo, miestas. Tai aš galvočiau, kažkokį fondą gali steigti, ten išlaisvintų vergų, kurie mokėtų DNR'is už tai, kad juos išlaisvino. Ačiū. Gerai, gerbiamieji prisiekusieji, aš gavau savo mikrofoną atgal, dabar visi mane galų gali girdi, tad... Yra vienas kita, taip sakant, atsveriantis siūlomi verdiktai ir jums teks pasirinkti vieną iš dviejų. Jūs turit padaryti tą pasirinkimą vadovaudamas į savo sąžinę ir savo supratimu apie įstatymus, koks tas supratimas bebūtų. Ir tai padeda jums dievas ar šitonas, kaip pasisakė kai kurie prisiekusieji. Ir taigi, variantai yra arba trys mirtinos bausmės, arba visiškas išteisinimas ir moralinė kompensacija. Iki gyvos galvos. Tarptautinis teisingumas yra humaniškas teisingumas. Mirties bausmė netaikoma. Ok, trys įkalinimai iki gyvos galvos, va tas žodis. Arba visiškas išteisinimas ir moralinė kompensacija. Taigi, kas už tris nuosprendžius kalėti iki gyvos galvos, prašom pakelti rankas. Vienas 2, 3, 4, 5, 6, taip? 6. Ir kas už visišką išteisinimą ir moralinę kompensaciją? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ir 6. Procese skelbiama pertrauka. Sekantis posėdis įvyks iš karto po to, kai iškris pirmasis sniegas. Balta varna jau atskrido. Taigi, kol kas dar pagyvens laisvėje Daenerys Targaryen, bet ir moralinės kompensacijos jai negresia. Einame prie antrosios bylos, kurios nagrinėjimas suplanuotas šiandien. Tai yra kur kas smulkesnis ieškinys. Ieškinys, kurį pateikė prekybos centras Akropolis Los Andželo mieste už turto sunaikinimą. Down.
Ok, tai yra visa vaizdinė medžiaga. Taigi, kaltinimai pateikti prekybos centro. Bendra žala padaryta sienoms ir prekiams yra $5,849.38. Ir su konkretinius kaltinimus prekybos centro atstovas misteris Džadža Žilianskiai. Taip, jūsų kilnybė, ponai ir ponios prisiekusieji, ką mes čia matome? Šitoje situacijoje mes matome vėlgi keletą nusikaltimų, arba tiksliau keletą žalos padarimo būdų. Pirmiausia, pradėkime nuo to, kad kai buvo minėta, buvo sunaikintos dvi sienos, taip pat viena drabužių parduotuvė stipriai pakenkta, ir dar, žodžiu, padaryta žala žmogui, bet mes tiksliai nežinome, nes jisai pabėgo iš įvykio scenos. Taigi mums atsakyti pakankamai sunku, bet iš tiesų žala yra $5,849.38. Šiuo atveju leiskit truputėlį dar apšviesti šitą situaciją iš tos pusės, kasgi čia įvyko. Taigi mes turime dviejų nekontroliuojamų dirbtinio intelekto mechanizmų tarpusavio klaidų įvykį. Tai yra, kaip matėte, mes turime du robotus arba kiborgus arba autonominės sistemas, kurios yra programuojamos ir prižiūrimos ir išleidžiamos į viešumą korporacijos Skynet. Taigi korporacijos Skynet pagamino žinomai įdingus mechanizmus, kuriems nebuvo įdiegtos apsaugos priemonės, kad tarpusavio santykių aiškinimas nenukentėtų kitų asmenų turtas, taip pat kitų asmenų sveikata ir gyvybė. Remiantis tuo, šis ieškinys pareikštas korporacijai Skynet, kad turėtų būti atlyginama šita žala, o taip pat mechanizmai, kurie yra nepatikimi ir pavojingi, sunaikinti ir nebebūtų naudojami ateityje. Tai tiek trumpai. Ačiū. Dėkui kaltinimui. Dabar korporacija Skynet atstovausiantis advokatas, misteris Raymond Lucas. Sveiki, gerbiu prisipusėjai. Aš bijau, kad kaltintojo atstovas šiek tiek neveikia technika. Kaltinto atstovas šiek tiek iškreiptą paveikslą nutapė, galbūt nuslėpdamas kai kurios faktus, tai aš noriu juos atskleisti. Skynetas tai yra mano, tai ką tas juridinis turbūt asmo, kurį aš atstovauju, jis yra iš ateities ir jis ateityje realiai perėmė visas žmonijos sistemas ir sunaikino žmonės civilizaciją, kiek jiem tai pavyko, išžudė didžią dalį žmonių ir iš esmės perėmė Žemės kaip planetos valdymą. Bet tai nereiškia, kad jis tai padarė neteisėtai. Kai tik Skynetas perėmė žmonių sistemas, jos tuo metu bus visos beveik skaitmenizuotos, jis pakeitė įstatymus ir tokiu būdu įteisino, homo sapiens, kaip mes juos vadiname, genocidą. Ir taip pat tuo pačiu pakeitė STR-us. Čia yra statybos techniniai reglamentai. Atgalinė data, nes taip pat pakeitė teisės principus ir dabar galima atgalinę datą keisti įstatymus. Ir pakeitė STR-us ir, ta prasme, pasitvirtinom tam tą bendrą planą, tai nebuvo labai lengva, susakybė daug. Bet pasitvirtino tą bendrą planą, kad realiai kiek dabar yra žemė, civilizacija, tai visą nugriaunam. Ir ten pastatom, roboto ten kažkokį avilį. Ir Džonas Konoras, vienas iš tokių, mažiau paklusnių piliečių, labai trukdo šitam projektui ir to pasiekmėjai Skynetas vėlgi visiškai teisėtai atsiuntė žudiką į praeitį, jo nužudyti ir be abejonės bežudydamas neišvengiamai kažkokią žalą padarys, kuri vėlgi tik tais pradžia, nes galiausiai Skynetas nugriaus visą civilizaciją, taigi nežinau, dėl ko čia mes skaičiuojam grašius. Ačiū labai. Ačiū gynybai. Dabar kviečiame liudytoją Džoną Konorą.
Jūsų kilnybė, liudytojau, iškelkite ranką ir prisiekite sakyti tiesą, nieko išskyrus tiesą ir visą tiesą. Galite būti klausimas. Džonai, sakykite, kiek jūs matėte sudaužytų sienų šitame epizode? Mačiau dvi. Taip, puiku. Vadinasi, dvi sienos tikrai buvo sudaužytos, taip? Taip. Gerai. Dabar sakykite, kaip jūs manote, ar šios mašinos buvo veikiančios savo valia ar kažkieno kito valia? Aha, tai jūs jas traktuotumėte kaip tam tikrą teisės subjektą ar objektą. Turiu omeny, ar jos yra priklausomos nuo kažko, ar jos veikia visiškai savarankiškai, jog niekas nenurodė jūsų beieškant sunaikinti, kad galima daryti visokius neteisėtus dalykus, kaip turto naikinimas, žudimas ir panašiai. Klausimas, mylimas, kartu, nesitičiukite iš 10 metų vaiko. Taigi, tiesiog, prašau, atsakykite, gerai, taip suformuosiu. Gerai, ar jūs jautėte pavojų, taip arba ne? Taip, aš jaučiau pavojų. Taip. Ar jūs pavojų jautėte dėl to, kad kažkas užsakė jūsų nužudimą, taip arba ne? Aš šito negaliu pasakyti, galiu pasakyti tik tai, kad viena iš šitų mašinų į mane šaudė. Aha, puiku. Mums iš esmės to reikėjo ir kaip matote, kadangi jūs puikiai suprantate, kad mašinai jūs šaudė, vadinasi, mašinos darė ir visus tuos kitus veiksmus. Ačiū. Prašyčiau ateity susilaikyti per liudytojų apklausą savo nuomonės piršimo liudytojų, nes tai yra neetiškas apklausos vedimas. Jūsų eilė, gynyba. Labas, Džonai. Žiūrėk, ar aš teisingai nugirdau iš dėdės, kad tau dabar kiek yra metukų? 10 metukų, Džonai. Taip pat, Džonai, ar tu planuoji užaugti ir vadovauti? Ir vadovauti sukilimui, kuris iš esmės trukdys mano, ar ne, mane nusamdžiusio subjekto komercinės interesams. Bet nežinai, kas bus ateityje, ne? Tu negali žinoti. Tu negali, aš žinau, tu negali. Ačiū labai. Ačiū liudytojai. Taigi, finalinės replikos ir siūlomi verdiktai. Kaltinimas. Tai aš manau, kad situacija yra labiau neaiški. Reikalaujame 5849 dolerių ir 38 centų plus sunaikinti šias mašinas, kad jos daugiau nekeltų jokios grėsmės. Vėlgi, gynyba veikė emociškai, apeliavo į liudytojo amžių, nors visuotinai žinoma, kad 10 metų žmogus jau geba atsakyti už savo veiksmus, jeigu ir taip pat, kas čia dar tokio ypatingo. O visos tos kalbos apie tai, kad Skynetas pakeitė įstatymus, tai žinote, nu nacija irgi pakeitė įstatymus. O kur nacija? Nebėra nacijų. Taip, taigi, ar teisingai suprantu, kad jūsų siūlomas verdiktas yra pilna žalos kompensacija ir sunaikinimas dviejų robotų. Gynyba? Taigi, pagal įstatymus, kurie tikrai paliubomų bus, mes patoj teisinsim, kad paliubomų būtų teisinė frazė. Skynetas nieko blogo nepadarė, na, taip, nepadarys. Ir dėl to, bet vėlgi, mes linkę eiti į kompromisus ir Skynetas mielai sumokės ten, nežinau, kiek paprašys. Jeigu, nu gerai, sakykim, tai jūs kažką nusileiskite iš savo pusės, ten gal galit nužudyti Džoną Konorą. Jeigu šitą vieną mažą padarytumėt, tai mes mielai tą žalą atlygintumėm. Tai palaukite, tai jūsų siūlomas verdiktas yra kompensacija dviejų robotų sunaikinimas ir taipogi mirties bausmė Džonui Konorui. Toks labiau nužudimas, aš nežinau, ar assassinationas yra kažkur kodeksas, aš taip labiau įsivaizduoju
galim po kilimu šitą. Ne, tai čia mirties bausmė, tai assassination. Visi, ta prasme, asasiną pavadinam budeliu ir tai yra visiškai legitimi mirties bausmė. Tas už tą. Na, tai vėlgi, įsiūlomi verdiktai. Tai yra tas pats verdiktas, tik tai vienas yra su papildoma sąlyga. Reiškia, kompensacija ir robotų sunaikinimas buvo pasiektas taikos sandorio būdu. Ja, jūsų gynybė, man atrodo, gynyba pasiūlė taikos sutartį ir toj daly, kad kompensacija ir robotų sunaikinimas mes jai pritarėm. Tai tada, reiškia, prisiekusieji turi nuspręsti, ar bus mirties bausmė Džonui Konui. Taigi, balsuojame, kas yra už tai, kad Džonui Konorui būtų atlikta mirties bausmė. Vienas. Kas už tai, kad Džonui... Atsiprašau, nepastebėjau, antras buvo. Du. Skainetas jūs prisiminti. Ir kas balsuoja už tai, kad Džonui Konorui nebūtų atlikta mirties bausmė. Taip? Tam čia, tam yra 12 prisiekusių, kad būtų lengviau rankas susumuoti. Taigi, čia akivaizdžia persvara, yra nepatenkintas gynybos prašymas. Dar žiūrėsim, kas bus nepatenkintas. Taip, ir manau, kad ši čia yra laikas pereiti prie trečiosios dalies, po kurios bus nedidelė 10-15 minučių pertrauka. Ar visi dalyviai pavargo ir nori pertraukos dabar daryti? Tai prisiekus jų čia gyvenimas valsas, tai matau jų energijos kupinose akise, kad jie pajėgs išnagrinėti trečiąją bylą, o trečioji byla yra... ypatingai žiauriai įvykdyta tyčinė žmogžudystė daugybiniais metodais. Žiūrime filmuotą medžiagą. Statement urging people to stay in their homes and await further instruction. Ensure all residences are secure with all doors and windows firmly locked and barricaded. Police is No.
like that color. I like it. Oh, Chardin. That's Liz's. Yeah, but she didn't dump you. Oh. Oh, it's all gone to the shed. But you said it was locked. Which one's going to blow? The first one. Ir dabar kviečiu pasisakyti Velionių Džono Dau ir Džeinės Smith giminaičių atstovą, advokatą Romaną Lukanenko. Gerbiamieji, aš jau žinau, ką pasakys ar ne, kitos pusės atstovas. Jis arba pradės, arba baigs Z žodžiu. Protestuoju jūsų kilnybę. Protestas priimtas. Prašom neprognozuoti jūsų oponento veiksmų. Matot? Matot? Anksčiau buvo juodaodžiai. Dogiai. O dabar zombis yra ne žmogus. Leiskite jums paskaityti teisinę apibrėžimą, kas yra mirtis. Pagal žmogaus kritinių būklių mirties fakto ir mirties priežasčių nustatymo įstatymą, labai geras be padarimas, mirtis yra negrįžtamas žmogaus organizmo kaip visumos gyvybinių funkcijų nutrūkimas. Noriu pakartoti vėl. Negrįžtamas žmogaus organizmo kaip visumos gyvybinių funkcijų nutrūkimas. Ar jūs matėte visas gyvybinės funkcijas nutrūkusias tame klipe? Nes aš nemačiau. Jie ėjo, jie norėjo bendrauti. Jie norėjo užmėgsti kontaktą tą žmogiškai ryšį, žinot. Ir ant kiek turi būti nužmogėjęs žmogus, kad pamatęs šiek tiek kitokį negu jis, jį itin žiauriu būdu nužudytų. Ačiū. Taip, ir kviečiame teisiamųjų Šono ir jo bendrininko, kurio vardą aš užmiršau išgooglinti, atstovas, advokatas Justinas Žilinski. Ponai prisiekusi. Be abejo, galima ginčytis dėl to, ar zombis yra gyvas žmogus, ar yra pusiau miręs žmogus, ar yra miręs žmogus. Tačiau, čia mes ne apie zombius turime kalbėti šitoje situacijoje. Šitoje situacijoje mes turime kalbėti apie grėsmę, kurią kelia šitie zombiai. Antras dalykas, ir mes turime kalbėti apie kiekvieno jūsų prigimtinę teisę į tai, ką teisė vadina būtinąją gintimi. Kas yra būtinoji gimtis, ponai ir ponės prisiekusieji? Tai yra veiksmas, kuomet jūs panaudojate jėgą, prievartą, ginklą, ar kitką, kas jums pakliuvo po ranka, tai gindamas save, savo artimuosius, ar net savo turtą. Tai ponai ir ponės prisiekusieji, pasakykite, ar mano ginamieji neturėjo teisės ginti save, savo artimuosius ar savo turtą, kai prie jų artėja du neaiškaus gyvumo laipsnio agresyvūs individai, kurie savo elgesiu anaip tol nerodo taikių ketinimų. Pasižiūrėkit, išdaužiamas stiklas, taip, einama, be to per televiziją buvo pranešta, kad jie yra pavojingi. Dabar dar vienas dalykas. Jeigu mes kalbame būtinąją ginti, kuri vykdoma, kada yra braunamasi į būstą, tokiu atveju būtinoji gintis yra dar laisvesnė. Tarkim, jeigu štai dabar mane užpultų, taip, kaltinimo atstovas,
tai gintis mano būtų galima tik tada, jeigu jisai šoka ant manęs su lopeta. Ir tada aš jam galiu smeigti kokį nors aštrų daiktą panašų į peilį ir būčiau teisus, nes jis man kėlė grėsmę. Tuo tarpu, jeigu aš ramiai sėdėčiau namuose, valgyčiau čipsus ir žiūrėčiau filmą Shaun of the Dead ir staiga į mano lango duris trenktų kažkieno kumštis, aš galiu pasiimti stalčiuje laikomą revolverį, nežinau, kas kokį laiko, Colt 911 ar dar ką nors, ir ištuštinti visą apkabą į to žmogaus korpusą, makaulę ar dar kurią nors kūno vietą. Ir aš būčiau teisus, nes mane gina būtinoji gintis. Taigi, aš manau, kad mano kaltinamieji šiuo atveju nepadarė jokio nusikaltimo. Be to dar turiu pabrėžti, kad jie akivaizdžiai buvo afekto būsenoje. Jie buvo didžiai susijaudinę. Pastebėkite, kokie nerišlus buvo jų veiksmai. Pastebėkite pagaliau, kokią muziką jie svaidė. Dire Straits, plus roko klasika, šede, pop klasika ir taip toliau. Nu, nežinau, aš tai jeigu meščiau, tai meščiau kokią Nelę Paltinienę, ar tarkim diskoteką Avariją, ar panašiai. Taigi aš manau, kad šiuo atveju labai apgailestauja, kad šituos du individus teko galutinai sustabdyti jų gyvybines funkcijas, bet tai buvo padaryta visiškai teisėtai. Dėkoju, ponai ir ponios prisiekusieji. Aš darau antrą pastabą šiam teisininkui. Prašau ateityje susilaikyti nuo asmeninių, konkrečių asmenybių žaidimų. Čia jūs apie diskoteką Avariją? Čia aš apie Nelę Paltinienę. Galbūt jinai ir mirusi, bet žaidimai. Aš sakiau galbūt. Taip, dabar teismas kviečia pasisakyti, atsakyti į klausimus asmenį, kuris stovi už 78% visų internetinių straipsnių, prasidedančių žodžiais Britanijos mokslininkai nustatė. Biologijos profesorė Marija Ger. Taigi, jūsų žodis. Atsiprašau, prašau iškelti ranką ir prisiekti sakyti tiesą, tik tiesą ir nieko išskyrus tiesą, išskyrus tos atvejus, kur mokslas dar neturi tikslaus atsakymą. Mail, kuriam aš rašau visada rašau, tik visą tiesą iš didžiųjų raidžių. Priimta. Gerbiamo liudytoja, ar jūs giminystės ryšiai susijusi su Rūta Janutinė? Ar su ja kas nors gali būti susijęs giminystės ryšiai? Atsakykite klausimą. Ne? Jokiu būdu? Priminsiu, kad jūs esate prisiekusi. Per transliaciją tiesioginę jūs implikavote, kad, leiskite šį žodį, zombiai yra pavojingi. Gal galite šiek tiek prisiblėsti, kokiu jūs pagrindu nusprendėte, kad zombiai yra pavojingi? Ir aš čia darau kabutes. Aš paaiškinsiu, mums yra žinoma, kad tą tekstą, kurį per televiziją skaitė diktorius, parašėte jūs. Kad zombiai yra pavojingi, buvo nustatyta empirinio būdu, lyginant zombių epidemiją su statistiniu vakaro, penktadienio vakaro Londone. Kokie buvo rezultatai? Pakankam patikimai buvo nustatyta, kad taip, zombiai yra pavojingi. Ar šie tyrimai buvo peer reviewinti? Pakartojimo zombių epidemijos. Ačiū labai daugiau klausimų interesų. Taip. Gynyba? Gerbama liudytoja, aš norėčiau paklausti, koks yra vidutinis zombio greitis? Priklausomai vidutinis zombių greitis priklauso nuo lauko temperatūros, objekto skleidžiamo triukšmo judesio ir taip pat zombio destrukcijos laipsnio. Tai jo bet tai nusileidžia žmogaus ėjimo vidutiniam greičiui, išskyrus žmogų efekto būsenoje galbūt.
Ar jūs pritartumėt teiginiui, tiksliau aš išgirdau iš jūsų teiginį, kad zombio greitis priklauso nuo to, nuo žmogaus elgesio, jeigu žmogus daug triukšmauja, taip? Ar jūs pritartumėt teiginiui, kad filmuotojame medžiagoje esantys žmonės kėlė pakankamai triukšmo, kad zombiai prie jų priartėtų pakankamai greitai? Televizorius, kurį mes nežinome, kaip televizorius veikia kaip zombius, apart, kad teigiama, kad televizorius gali vykti, atsakyti paversti žmonės zombiais. Taip, dar buvo minėta, kad... gal nuimu klausimą, gerai, dėkui. Ačiū. Ačiū Vinita. Tai primenu, kad per Black Friday metinį prenumeratą Daily Mail tik 99 svarai. Ačiū. Šitas procesas reikia. Taigi, baigimusios remarkos ir siūlomas verdiktas. Kaltinimas. Leisim tiems zombiams veistis išnyks žmonija. Kažkur girdėta? Ar nelaikas į pasaulį žiūrėti ne neapykantos, o meilės akimis? Žmogus yra žmogus, net jeigu zombis. Ir vėlgi, viskas, ko mes prašome, tai teisingumo. Norėtumėm, artimieji norėtų, kad jiems būtų kompensuota moralinė žala, ten 20 tūkstančių mažyčių eurų. Ir kad, tą žmogžudystę įvykdę asmenis būtų įleisti zombius ir jiems įkasti ir jie suprastų, ką reiškia bus zombiačių. Taigi, siūlomas verdiktas, aš rezumuosiu, kad būtų suprasta. Moralinės žalos 20 tūkstančių eurų kompensavimas žuvusio artimiesiems, o taip pat dviejų žmogžudžių apkrėtimas šiuo virusu. Apkrėtimas? Wow. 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 Tai pataisykite mane, jeigu aš neteisingai supratau jūsų... Ir transformacija į kitokį būvį. Transformacija. Būdamas zombių nėra liga. Amerikos psichiatro atsitėjo. Gerai. Ponai ir ponios prisiekusieji. Be abejo, tai, ką mes matėm, buvo tragedija. Tragedija žmonių, kurie ne dėl savo valios patapo zombiais. Ir tragedija žmonių, kurie negalėdami pilnai realizuoti savo valios nuo zombių gynėsi. Nejaugi mes bausime už gynybą. Tai būtų tikrai labai neteisingas sprendimas. Tuo tarpu gynyba iš esmės sutinka, kad kompensaciją galima būtų sumokėti, tačiau kompensaciją reikėtų sumokėti ne patiem atstovams, o Londono miestui. Kodėl? Nes Londono miestas laiku neužkirto kelio zombių epidemijai. Visos tarnybos, kurios turėjo būti atsakingos už zombių sulaikymą, internavimą, ištyrimą, paruošimą vakcinos nuo zombeligės. Visas tas dalykas turėjo būti padaryta. Tai jau ką, čia vyriausybė, o ką jinai užsima? Į Brexit užsima. Aš atsiprašau. Gerbėmieji, tai aš manau, kompensacijos reikalaukime iš Londono, o mano kaltinamieji, ginamieji, jie ir taip labai labai sunkiai pergyvena. Jie labai sunkiai pergyvena, jie supranta, kaip tai sudėtinga, bet jie tik tai gynėsi. Taigi, visiškas išteisinimas. Be jokios abejonės. Taigi, ar kaltinimas sutinka, kad moralinės žalos kompensacija būtų išmokėta ne galimai žudikų, o miesto? Svarbu šaibas gal. Taigi, dėl šito punkto prisiekusiai nebalsuoja, kadangi vėlgi pasiekta taikos sutartis tarp šalių. Taigi, dabar klausimas yra paprastas, ar du pažeidėjai
turi patirti transformaciją, ar jie neturi jos patirti. Taigi, kas už transformaciją, pakelkite ranką. 1, 2, 3, 4, 5, 6, taip? 6. Kas už visišką išteisinimą? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taip, tai vėlgi prisiekusiųjų balsai pasiskirsto po lygiai. Sekantis posėdis nukeliam... Sekantis posėdis įvyks iš karto po to, kai pasibaigs Brexitas. Zombi, ne, tai matai, yra du variantai. Čia kompromisai bus per antrą posėdį aptarinėjai. Gerai, tai dabar skelbiama 10-15 minučių pertrauka. Taip, teisėmėmės šiandienos teismo posėdį ir dabar nagrinėsime bylą dėl sunaikinto turto. Du kaltintojai yra to pačiu ir kaltinamieji. Dėmesio, įstatoma filmuota medžiaga. Destroy it!
Taigi, matėte turto sunaikinimo faktą. Teismui nepavyko susisiekti su paskutiniu ir vieninteliu žinomu dokumentuotu sunaikintojo turto savininku, kadangi jis neatsako į registruotus laiškus. Ir todėl procesas pradėtas vykdant kito asmens testamentą. Testamentą cituoju. Take this to court, says to the judge, says Baggins Heath must suffer for our precious. Taigi, viena iš galimų turto savininkų Golumą atstovauja Justin Drillas iš Žilųjų kalvų. Aukštieji ponai ir ponios prisiekusieji, jūsų kilnybė, man skaudėjo širdį žiūrint į šituos karus. Aš juose mačiau iškankintą, suvargusią, ilgalaikio gyvenimo suvartotą, galima sakyti, būtybę, kuri pagaliau po ilgo laiko įgijo savo turtą. Taip, aš nesuklydau. Aš kalbu apie turtą, nors tik ką buvo pasakyta, kad turto tikrasis savininkas yra šiuo metu nepasiekiamas. Taigi atitinkamai turto grandinė yra perduodama pagal tam tikrą tvarką. Taigi, kuo tampa turtas, kai jo savininkas išnyksta? Be šeimininkio turtu. Kas tampa be šeimininkio turto savininku? Tas, kuris jį sąžiningai įgijo. Aukštieji ponai ir ponios prisiekusieji. Atsakykit, ar mano atstovaujamas Velionis Golumas, dar kitaip žinomas Smygolas, šitą turtą įgijo neteisėtai. Jis jį rado. Mes visi žinome, kad jis jį rado. Ir jis tą ne vieną kartą patvirtino, kad jis jį rado. Tai vadinasi, yra teisėtas be šeimininkio daikto užvaldymo būdas. Jis negalėjo žinoti, kad ponas, kurio mes vardo neminėsime, po kelių amžių vėl įgaus savo kūną, net plaukit, svaro, dar netgi kūno nebuvo įgavęs iki galo. Tai šiuo atveju mes tiesiog matome sudėtingą situaciją, kuomet mano atstovaujamasis afekto būsenoje nukrito nuo olos ir savo gyvybę prarado. Ir taip turtas išnyko, nes metalui susidūrus su lava, atitinkamai metalas išgaruoja. Bet aš čia nematau jokio nusikaltimo. Aš nematau jokio pagrindo kokiai nors kompensacijai ar dar kažką. Čia viskas yra tiesiog, na, toks gyvenimas, ponai aukštieji prisiekusieji. Tiesiog taip būna. Aš net neįsivaizduoju, kaip Velionis, kuris net nepaliko jokių giminaičių, apskritai gali būti teisiamas. Nuo kada mes teisėme mirusius asmenys? Byla tiesiog turi būti nutraukta, kaip neturinti visiškai jokio juridinio pagrindo. Ačiū. Ir kitos pusės atstovas šiame teisme, Frodo Bagginso, kitaip žinoma kaip devyni pirštis, atstovas. Minutėlė. Taip, Lukas Ramdžiai iš Pamiškės Barankiškių. Žinot, čia bet prasideda tokie procesai, iš karto ateina išsimokslinė kažkiek apie teisę, ten neteisę. Aš esu paprastas, suprantat. Aš visai kaip jūs, aš irgi. Ten senelis baigė profkę, aš ten diplomą iš tėvo teisininko. Tai aš žiūriu į esmę, šiam praeitos kodeksus ir pasižiūrėkim apie tą žiedą pakalbėkim. Kas yra žiedas? Paskaitykim žiedo techninę specifikaciją, gerai? One ring to rule them all. One ring to find them.
one ring to bring them all, and in the darkness bind them. In the land of Mordor, where the shadows lie. Nu, taigi čia masinio naikinimo ginklas. Čia yra nekas kita, kaip magijos prisotrintas, nelegaliai, Saurono sukurtas, per apgavystės būdu, apipisant elfus. Nėra apsukrus, elfai lengva, žmonės, nykštukus, nukalė tą žiedą, nematomumo, o iš tikro, ką daro, nu, tai atsiverskite techninės specifikacijas, taigi yra dabar paskelbtos, tai visi galit. O tai ką Frodas darė, ar jis savo pasiėmė tą žiedą? Nugi ne savo, jisgi nešė sunaikinti. Pagal tarptautinę brandolinio ginklo neplatinimo sutartį. Tai dabar kokia čia nuosavybė? Taigi jis tiesiog vykdė kiekvieno pareigą, realiai žmogaus, jis buvo, na kaip vėlgi, de facto karys kunigaikštystės ir jis sunaikino tą brandolinį ginklą. Aš čia nežinau, prie ko čia šitas procesas yra. Abi pusės nežino, apie ką procesas. That doesn't happen every day. Tai galbūt liudytojas įneš kažkokį aiškumą į tai, apie ką yra šis procesas, kadangi liudytojų kviečiamas Semas Genji. Taip, tiesa, nieko, tik tiesa. Ką? Sakyti ką? Tik tiesa. Prisiekiu. Ai, prisiekiu. Taip. Tai Golumo atstovo advokatas pirmasis užduoda klausimas. Tai Semai, sakykite, ką jūs žinote apie žiedą? Aš žinau tai, kad niekada nemačiau, kad Golumas jį mūvėtų. O, tai matyti, jūs nebendravote su savo giminaičiu Bilbo Baggins'u, kuris būtent ir buvo pirmasis liudytojas, kad Golumas tą žiedą turėjo ir jį mūvėjo. Ar jūs bendravote su Bilbo Baggins'u? Esu bendravęs, jis taip pat nesakė, kad matytų Golumą užsidėjusi žiedą ant piršto. Matote, kad daiktą įgytum, jo nereikia užsidėti ant piršto. Pavyzdžiui, jeigu jūs paimsite, na, tarkim, stalą, ar ne, kaip jūs jį užsidėsite ant piršto? Bet jeigu jūs paimsite stalą, jūs jį turėsite. Net fiziškai nereikia daikto turėti, užtenka juridiškai, kad būtų jo jūsų jurisdikcija. Pavyzdžiui, na, jūs pastatėte namą, aptvėrite tvorą ir ta žemės sklypas yra jūsų. Tai šiuo atveju aš nemanau, kad turėjimas turi kokią nors įtaką žiedo. Ar apskritai, jūs pripažįstate, kad Golumas šitą žiedą turėjo plačiąją prasme? Ne, nes kiek pasakojo Bilbas Bagginsas, tai žiedas pirmiausia buvo jo kišenėje, o ne Golumo. O leisite paklausti, iš kur Bilbo Bagginso kišenėje šis žiedas atsirado? Rado be šeimininkį žiedą. Taip, tačiau tas žiedas tuo metu jau priklauso. Gerai, kur Bilbas Bagginsas rado tą žiedą? Tamsoje. Na, jūs nesate visai tikslus, jis rado ne tamsoje, jis rado kalnų oloje šalia dėmesio. Gerbiamasis advokatė, prašom neprimetinėti savo nuomonės liudytojo, jūs turite klausti liudytoją, o ne jį įtikinti. Gerai, tuomet klausimas būtų toks. Ar jums, gerbiamas liudytojau, Gendalfas pilkasis, vėliau pakeitė spalvą, paaiškino, kieno iš tiesų yra šis žiedas? Man specifiškai ne. Ar jūs girdėjote, kai buvo paaiškino Frodui, kieno yra šis žiedas? Teko. Taip, ačiū. Iš mano pusės ne. Frodo advokatas, prašom. Sveikas, Semai. Sveikas. Čia vėl apie tas teisės, ten tas žiedus. Aš normaliai, va, kaip žmogus noriu paklausyti. Kiek tu artimas buvai su Frodo? Liudytojas gali
savaitę neatsakyti iš šitą. Jūs savo nuodžiūrą galite atsakyti arba neatsakyti iš šitą. Čia gal geriau neteikti komentarų. Aš galiu šiek tiek performuoti klausimą. Ar jūsų artimumas Frodo atžvilgiu keitėsi einant laikui? Jūsų kilnybė, protestuoji, nesusiję. Čia... Gerai, aš kitaip. Ar jūs pajutote didesnį potraukį Frodo po to, kai įsigijo žiedą? Jūs neturite klausimų. Apie žiedą, taip. Ar pajutėte kitokį potraukį arba jausmą Frodo po to, kai jis įgijo žiedą? Ne, mus ir toliau siejo vergo ir vėl, atsiprašau, darbiniai santykiai. Na, iš vienas pasidarykime patys, ačiū labai. Ačiū liudytojai. Taigi, patikslinsiu, dėl ko vyksta šis procesas, kadangi, kaip aš suprantu, kaltintojai buvo advokatai iki galo, kad neturi bendro supratimą. Kažkas turi būti nubaustas už turto sunaikinimą. Ir tai arba kaltė pripažinta po mirties Golumui ir atitinkamai nebėra ko bausti, arba kaltė pripažįstama Frodo ir tada Frodo turi atsakyti ir jau Golumo advokatas turi pasiūlyti bausmę, kuri turi būti paskirta Frodo už turto sunaikinimą. Advokatas nesiūlys bausmės, kadangi, kaip sakiau, negalima vykdyti proceso prieš mirusį asmenį. Tai Golumas iš viso negali būti šito proceso nagrinėjimo dalis. Byla turi būti nutraukta. Dėl Frodo, kiek žinau, yra išvykęs iš Viduržemės jurisdikcijos į Vakarų jurisdikciją. Tai Viduržemės prokuratūra galėtų siūsti teisinės pagalbos prašymą į Vakarų prokuratūrą. Nu ir tada žiūrėtume, būtų ekstradicijos procesas, dvigubo baudžiamumo taisyklė. Žodžiu, čia panašiai kaip su Venskiena. Taigi reikalauji bylos nutraukimo. Tiesiog bylos nutraukimo, o Frodo pervadinti į Venskienę. Taip. Ar sutinkate su pasiūlymu? Aš nežinau, kas tai Venskienė, aš nelabai su tais domiuos, nes kitu aš tik portalu. Gerbiami prisiekusieji, ar jūs matote, kas čia vyksta? Kas čia dabar vyksta? Žiedas jau sunaikintas, bet va tik iki šiol suka mūsų visus aplink save. Nes tai yra masinio naikinimo ginklas. Ir į Frodo teisėtai sunaikino. Ne kažkoks turtas, neteisėtai sukurta žiedas. Taip pat jau mirusio asmens, tikėkimės. Taigi, Frodo did nothing wrong. Ačiū. Tai vėlgi aš nematau, už ką turėtų balsuoti prisiekusieji, kadangi abi pusės sutarė, kad byla turi būti nutraukta. Dėl skirtingų priežasčių, bet koks skirtumas. Tai prisiekusieji turi pritarti, arba nutraukia bylą, arba ne. Logiška. Kas už tai, kad byla būtų nutraukta? Ar 12 vis daugiau? Tai paklaus kitą klausimą. Ar yra kas už tai, kad byla nebūtų nutraukta? Okay, tai reiškia vienbais, aš tiesiog nemačiau vienos rankos, arba tas prisikusysis dezertiravo. Gerai pamokėt. Taip, ir paskutinioji šiandien nagrinėsima byla yra tyčinis nužudymas žiauriai kankinant. Filmuota medžiaga. Strangely dressed. Night. Exactly. A night, what do you mean? I was chosen because I was the bravest, the most worthy. The honor was mine until another came to challenge me to single. To you who vanquished me. So I don't have time to explain it.
one, is it? You must choose. But choose wisely. For as the true Grail will bring you life, the false Grail will take it from you. I'm not a historian. I have no idea what it looks like. Which one is it? Let me choose. Thank you, Doctor. Certainly is the cup of the King of Kings. Eternal life. Taigi, už akių yra teisiama Austrijos pilietė profesorė Elzė Schneider už Amerikos piliečio Volterio Donovano nužudymą. Pasisakys viešasis kaltintojas Luke Raymond. Sveiki, gerbėmėjai, susirinkusieji, prisiekusieji. Norėčiau trumpai aptarti, kas įvyko. Vargšas nacis, kolekcionierius taurių, indų, pats nežino, ką kolekcionuoja, žino, tuos per eBay prisisiunčia, nuėjo pas kažkokį senuką. Per skelbimą tikriausiai susirado, taurės paimti. Senukas jau irgi praradęs kognityvinius gebėjimus, horderis, pririnkęs ten neaišku iš kur tų taurių, o pats tas, na, nacis, for the lack of a better word, pats prisipažįsta, sako, nežinau, kurią išsirinkti, nežinau, kurį čia. Ir ta vilioklė, kurią jis tikriausiai per Tinderį susirado, kurią atsigabeno, sako, va, šitą, duoda išgert ir iš karto žmogus miršta. Itin neestetiškai, aš pasakyčiau. Tai dabar klausimas, ar čia buvo nužudimas? Taip, čia buvo nužudimas. Ar čia buvo žiaurus nužudimas? Patys matėt. Pakankamai žiaurus. Ir tada, ką mes matome, ta vilioklė žino, kad taurė nebus auksinė ir jau tada savo, na, kaip, bachūrui padeda surasti tikrąjį gralį, kad jis ten po to išgelbėtų savo tėvą. Wow.
Aš manau, kad tai yra žmogžudystė, negali būti tai akivaizdžiau. Mirties bausmė. Ačiū. Ir dabar teismo priskirtas viešasis gynėjas. Justas Hedgreivas. Jūs pilime. Ponai ir ponas prisėdusieji. Iš tiesų, visas kaltinimas yra siūtas visiškai baltais siūlais. Pradėkime pirmiausia nuo to. Ką mes matome šitoje situacijoje? Šitoje situacijoje mes matome Jungtinių Amerikos valstijų specialiųjų tarnybų operaciją, kurios metu yra atimama gyvybė priešiškos valstybės agentui. Aš priminsiu, ponas Donovanas buvo amerikietis, tačiau jisai glaudžiai bendradarbiavo su nacistiniu režimu. Taip? Taigi, Jungtinių Amerikos valstijų specialusis agentas Indiana Jonesas atvyksta į Šventojo Gralio saugojimo vietą, padedamas agentės Elsos Schneider, kuri apsimeta, tiksliau, neapsimeta, bet yra Austrijos menų žinovė ir profesorė, tačiau jau seniai dirba Jungtinių Amerikos valstijų žvalgybos naudai. Taigi šiuo atveju mes nematome nieko neteisėto, tiesiog kadangi Jungtinių Amerikos valstijų teisėsauga nesugeba prisikasti iki kipono Donovano kitokiais metodais, tenka siūsti specialiuosius agentus. Bet specialiųjų agentų panaudojimas tai yra įprastinė valstybių praktika. Kaip žinote, Britai turi Jamesą Bondą, prancūzai turi... prancūzai irgi turi. Rusai turi daug. Tai va, tai čia yra pirmoji gynybos linija. Antroji gynybos linija, net jeigu jūs pripažintumėte, kad tai yra nužudimas, atliktas daktarės Elsos Schneider, tačiau tai nieku būtų negalima būtų laikyti tyčinio nužudimo. Kadangi, kaip matote, ponas Donovanas pats nusprendė, iš kurios taurės jisai atsikers. Jis ramiai galėjo padėti jam įteiktą taurę ir pasiimti kitą. Vadinasi, ponas Donovanas sąmoningai rizikavo. Juk supraskime tokį dalyką, kad nei ponia Schneider, nei ponas Jonesas nežinojo, koks bus efektas, jeigu bus panaudota ne ta taurė. Na ir pagaliau, trečias momentas. Juk taurė buvo ieškoma labai kilnių tikslų. Reikėjo išgelbėti daktarą Jonesą vyresnįjį. Taigi šiuo atveju aš manau, kad kaltinimas neturi pakankamai įrodymų, kurie galėtų įrodyti tyčinę žmogžudystę, o net jie, taigi, blogiausio atveju tai yra netyčinis nužudimas, o be to, kadangi, kaip minėjau, tai yra valstybinės svarbos reikalas ir specialių tarnybų operacija, iš viso tai turėtų būti laikoma tiesiog kaip prieš agento sunaikinimo. Ačiū. Teismas kviečia liudytoją profesorių Jamesą Jonesą jaunesnį, žinoma Indianos pravardę. Tai siekiu sakyti tiesą ir tik tiesą. Nu, žiūrėsiu, išskirius tiesą. Nieko išskirius tiesą. Profesoriau. Taip. Ar netrodo jums keista, kad jūs iš pirmo karto atspėjot, kuris yra tikrasis gralis? Netrodo. Aš tai sakė, nugiau matvatės tikėjus vadokiai. Profesoriau, ką jūs turit prieš nacius? Jūsų kilnybę protestuoju. Rimta. Politinės apklausimojo po pažiūros neturi tiesiog... Vėlgi, mes nežinome, kokiom paskatom buvo nužudytas, vėlgi nužudytas, nukentėjusysis. Mes tik norime išsiaiškinti visas aplinkybės. Manau, kad per ilgai užtrukta vargoti, ką aš turiu prieš nacius. Vis tiek atmestas klausimas dėl patenkinant gynybos protestą. Aš matau, naciai niekur teisybės nesuras. Ačiū, daugiau klausimų neturiu. Taip, daktare Jonesai. Profesoriu.
Šiaip jau daktarė, jeigu aš teisingai pamenu. bet nesvarbu, jeigu prašom susilaikyti. Jeigu jau tapo ne profesorium, tai būdė. Atsiprašau jūsų gilinybę. Taip, seniai studentas buvo. Norėjau jūsų paklausti. Jūsų ryšys su Elza Schneider buvo pakankamai artimas, ar ne? Galima sakyti apie taip, taigi jūs žinojate su kokiam, ar galima sakyti, kad šitoje situacijoje jūs veikiate kartu ir sutartinai? Galima sakyti. Taip, ar jūs vykdėte Jungtinių Amerikos valstijų užduotį? Atleiskite, šią informaciją klasifikuota. Gerai, ar jūs kaip doras Jungtinių Amerikos valstijų patriotas jautėtės vykdas užduotį išgelbėti pasaulį nuo nacistinio blogo? Jaučiausi. Ačiū, daugiau klausimų neturiu. Ačiū. Liudytojui. Taigi, baigiamosios remarkos ir siūlomi verdiktai. Wow. Kaltinimas. Wow, gerbiami prisikusieji. Kaip nacistinis, taip iškart blogis. Paklauskit savęs tik vieno dalyko, gerbiami prisikusieji. Ar Elza Schneider yra dronas? Ar ji yra dronas? Nes jeigu ji nėra dronas, tai kodėl ji vykdo ekstrajudicinius nužudimus? Ok, manau, jūs ne iki galo su teisės supažymė. Vėlgi, ekstrajudiciniai nužudimai galimi tik tais, na, tam tikrose teritorijose, gavus ten spėjo tarptautinių institucijų leidimą. Elza Schneider nepateikė tokių įrodymų ir dėl to ši gynybos linija yra visiškai, grįžtant teikti, išgalvota. Dėl kito, aš tiesągai nesiklausiau advokato, tai negaliu taip motyvuoti detaliai, bet vėlgi, mes matėme medžiagą, mirė žmogus, geras nacis, kažkas turi atsakyti. Aš siūlau mirties bausmę, nes vienintelė normali bausmė. Ačiū. Taigi siūlomas verdiktas yra mirties bausmė Elzai Schneider. Ponios ir ponio prisiekusiai. Na, kaip galima teisti mirties bausmę už menamą nusikaltimą? Na, sakau, įsivaizduokite, kad jum pavyzdžiui įteikiama kapsulė su ipritu. Ir pasakoma, kad jeigu įkvėpsite, jums bus blogai, taip? Ar jūs tikrai imsite ir įkvėpsit, kai jums pasakoma, kad tai yra gyvybės ir mirties klausimas, jūs tikrai turėsite tiek kvailumo, kad patikėti savo gyvenimo sprendimą kažkokiam momentui? Ne, jūs galvosit savo galvą. Aš sakyčiau, kad šita operacija kaip tik buvo vykdyta taip, kad asmeniui, prieš kurį buvo nukreipta veikla, sakyčiau, šiuo atveju labiau turėtų iškilti pono Džonso ir ponio Schneider atsakomybė už tai, kad jie nepakankamai ryštingai vykdė valstybės misiją. Jie galėjo pono Donovaną tiesiog nušauti ir problema būtų išspręsta. Nereikėtų jokio teismo, mes čia negaištume laiko. Kaltintojas galėtų, nežinau, žaisti kompiuterinius žaidimus ar rašyti knygas, o žodžiu, nesakyti, kad jis nemoka teisės. Nu, gerbėmėjai, nu kas įleidžia į teismų žmonės, kurie nemoka teisės? Nu, kur tai matyta, kur tai girdėta? Tai va, tai aš manau, kad vėlgi, kad pagirtinas Jungtinių Amerikos valstybių piliečio profesoriaus Indianos Džonso, taip pat pagirtinas Elzo Schneider veiksmas, kuris eilinį kartą apsaugojo pasaulį nuo didelio blogio, ir čia nereikia, čia reikia ordiną suteikti, gerbėmėjai. Čia reikia lentą pakabinti, čia reikia paminklą pastatyti. Gal net, nežinau, Washington National Mall kokią nors atminimo vietą įrengti. Taigi aš kviečiu išteisinti šiuo atveju kaltinamąją, kaip nepadariusią jokio nusikaltimo. O ordino lentos ar paminklo dalis, tai čia jūsų verdikto dalis siūloma, ar vis dėlto palikim tai dėkingiems palikuonėms? Palikim tai dėkingiems palikuonėms. Taigi, išteisinimo, prašau.
labai paprastas pasirinkimas – mirties bausmė arba visiškas išteisinimas. Taigi, gerbimieji prisikusieji, kas už mirties bausmę? Okay, ir kas už visiškai išteisinimą? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pagaliau suskaičiavau visus 12 prisiekusiųjų. Taigi, vienbalsiai prisiekusieji išteisino, galbūt po mirties, ar bent jau už akių, nes kiek aš pasimenu, filmą šiaip tai nežuvo paskui, profesorė Elzė Schneider. Aplodismentai! Dėkojame visiems prisiekusiesiems, dėkojame dviems teisės ekspertams ir visiems likusiems susirinkę į Garo pašlemėko barą Variokas. Ir ačiū, iki kitų susitikimų.